vertinčiau, kaip sakyti, dviem pusėm, nes pradžia buvo sunkoka, po to buvo, aišku, pakilimų ir visko, bet ta antra pusė būtent buvo, sakykime, gal vos ne taip, kad laiko švaistimas, nes, aišku, čia visiems buvo, bet, sakykime, aš buvau antroje komandoje ir buvo, sakykime, neprofesionali lyga, kurioje žaidžiau su antra komanda, tai buvo sužaista gal pusė sezono pačio pirmo, tada buvo nutraukta, tada kitas sezonas buvo sužaistas kelias varžybos ir visiškai nutrauktas. Tai buvo, galima sakyti, kokie pusantrų metų, bet tokių rimtų, oficialių, tokių gerų varžybų, tai buvo ganėtinai sunku įsivažiuoti vėl į tą varžybinį tą vaidmenį. Ne, tai aišku, buvo sunku, nes vis tiek buvo gal, tai aišku, visiems pirmas kartas, kad tai va ima ir sustoja čempionatas viduryje, ar ten vos tik prasidėjus, tai aišku, buvo ir sunku, ir vis tiek tas nuotaikų kaitos, ten vis tiek būni nervingas, varžybų nežaidi, vien treniruojasi tas pats per tą patį, tai buvo sunku. Ne, tai aišku, turbūt pirma pavardė bus Fabregas, tai turbūt visi žino ir visi supranta, koks buvo top klasės žaidėjas, tai manau, jo tas ramumas, jo galbūt ta kalbėsena, jo bendravimas su kitais, toks visiškai paprastas, visiškai ramus, kultūringas žmogus. Apie gyvenimo reikalus ne, bet pasisveikint, pakalbėt kaip kas teko. Aš manau, galbūt tas perėjimas iš U19 į antrą komandą, į tą vadinamą N2, kur buvo, nes jis tiek U19 ir U19 vaikai. O N2 buvo jau tas kitas žingsnis, kur jau skaitosi ketvirtą lygą Prancūzijos ir ten vis tiek. Ten jau kitas lygis. Tai aišku, teko viską aplankyti vis tiek per 3,5 metų. Nemažas laiko tarpas, tai visiškai top miestas. Būtent Celsius Brugės treneriai atvažiavo paskutinę savaitę mums likus prieš atostogas į Monaką pasižiūrėti mūsų treniruočių ir viso proceso. Ir tuo metu jie vedė treniruotis ir buvo mums varžybos. Tai po varžybų susisiekė su manimi ir pasiūlė tokį, kaip vadinkime, testą, atvažiuoti su jais, pabūti pasiruošimą, pasižiūrėti kaip kas. Ir nieko nelaukęs, nieko negalvojęs, ten išvažiavau be jokių atostogų vasaras. Čia nebuvo palikimas Monako, nes, kaip ir visi žino, čia yra Monako klubas nuo 2017 metų. Tai manau, kad viskas tik į gerą. Šiaip jaučiuosi labai, kaip pasakyti, galbūt pasitikinti savim. Sakykime, šeštas numeris, atraminis saugas. Aišku, kažkiek skiriasi, bet galim pamatyti kitus žaidėjus, kad dauguma gali tikrai sužaisti ir vadinamu to centerbacku. Tai nebuvo kažkas labai itin naujo, nes Monake teko žaisti kelias varžybas būtent tuo trijų gynėjų, vidurio gynėjų linijoj. Tai kažko tokio naujo labai tai nebuvo. Tai labai greit adaptavausi šitoje pozicijoje ir kol kas viskas puikiai sekasi. Buvo nelauktas kvietimas, todėl kad aš buvau be sezono. Pas mane tada sezonas buvo pristabdytas, uždarytas, kaip įvardinti, nežinau. Bet tuo metu nevyko sezonas, tai to kvietimo tikrai nelaukiu. Tai buvo sunku. Kai pirmą kartą buvau vyrų rinkinį, tai buvo sunku, nes vis tiek be varžybinio laiko, be varžybinės praktikos, to labiau su vyrais, tai buvo sunku. Ne, tai aišku, vis tiek jau dalis kažkiek būna, to labiau debiutinės varžybos, tiek vyrų rinkinė yra kitas lygis, tai jo, buvo tas toks jauduliukas, galima sakyti. Kalbant dabartim, tai tikrai didesnis pasitikėjimas savim. Nes vis tiek žaidi aukščiausiai lygui Belgijos ir žaidi 90 minučių, tai vis tiek tau duoda didelį pasitikėjimą savim, savo jėgom,
ką tu sugebi ir ką gali dar daugiau padaryti. O dabartinio pakvietimo tikrai laukiu, nes ir treneris buvo atvykęs į varžybas prieš Anderlechtą. Šiaip labai daug tikslų turiu savo išsikėlęs, bet pagrindiniai galbūt, nežinau, žaisti top 3 Europos lygoj. Tai vadinkim Premier lygo, Bundesliga, Ligue 1 ar bet kurios iš tų top Europos lygų.